Pirmus tris kelnius niekaip negalėjau pabudinti komandos. Turbūt po dviejų kelnių polime 114 kamuolių viską pasako apie tai, kokie mes atvažiavom šiandien. Tai pirmiausia, prisimu tai ant savo sąžinės, savo darbo. O ką galiu pasidžiaugti, kad grįžome rungtynės ketvirtą kelnį, bet dėja tai buvo per vėlų. Treneri, kiek šiandien trūko išvykusių žaidėjų, Krisus ir Kanclerio? Man asmeniškai netrūko, nes mes turim daugiau nei Krisą ir Kanclerį, tą patį Jakubaitį, kuris šiandien žais finale. Tai mūsų filosofija yra kitokia, mes auginam jaunimą. Kiekvienas sekantis, kuris turi šansą, turi tai parodyti aikštelėje. Kažkas neparodė šanso, reiškia, kitose rungtynėse arba kitą kartą, kaip dėliosim rungtynių planą, į tai reikės atsižvelgti. Kalbant apie šokusius kamuolius, išties tokia didelė problema buvo. Rytas Perlas vieno po kito ir polime griebė kamuolius, bet rungtynių, besibaigiant mašui, tie skaičiai apsilygino. Kas lėmė tokią kovą, būtent nesėkmingą jūsų komandos atžvilgiu? Manau, šiek tiek sugebėjau paliesti jų savigarbą. Nes, žinot, Žalgiris ir Rytas ir vilkėti Žalgirio marškinėlių žaidžiant prieš Rytą ir taip lengvai jam leisti karaliauti po savo namuose, savo baudos aikštelėje, tai manau, kad paliečiau savigarbą. Daug čia mokslo nereikia. Tik vienas komentaras, tai pergalė ir džiaugiuosi už vaikinus tikrai, kurie ir parodė charakterį ir atstovėjo, buvo ir sunkus momentas, džiugu, kad ta pradžia tokia buvo sėkminga ir įėjom į gerą ritmą, tik tai gaila ten tokioj pabaigoj biškį išsimušėm iš vėžių, bet tikrai džiaugiuosi už vaikinus ir tai yra tikrai svarbu tiek man, tiek ir vaikinam tą pasiekti pergalę, džiugu. Treneri, toks savotiškas revanšas gavosi už pralaimėjimą prieš savaitę Kaune Eurolygos jaunimo turnyre. Mato čia biškit kitos komandos, tai bet, ir už šitą, ir už Klaipėdą. Pirmo rungtynių pusė dar įsilokė iš natų, antroje mačo dalyje galbūt ir tie žaidėjai per anksti patikėjo pergalę. Ne tai, kad gal patikėjo, aš manau, kad ir varžovai mūsų irgi kartu atsibūdo, kaip sakant, jie aktyviau pradėjo gintis ir mūsų vienas kitas nepasiseikusi ataka, galbūt nesuorganizuota kažkas taip, kaip norėjome ir užstrigome, bet sakau, gerai, kad atstovėjom ir susiginėm tas paskutinės atakas ir sėkmingai užbaigėm. Treneri, kiek svarbus Einaras Tubutis ir jo tas dominavimas po krepšį šiandien buvo? Tai, kad jis dabar visur labai mums šiaip tai pagrindinė figūra tikrai ir su savo ilgom rankom ir labai džiaugiuosi, kad jis tas toks šiais metais jau jisai tokį padarė tokį progresą į priekį ir jisai gavosi tokia jau vedantis ir jis drąsiau žaidžia ir tuos kamuolius susirenka ir agresyvumas atsirado puolimą, tai džiaugiuosi tikrai už jo tą progresą. Nes senais metais toks buvo biškį liktai sunkiau, buksavo atrodė, bet aš manau, tai yra jauni žaidėjai, kuriems reikia laiko, kad jie parodytų save. Vakar įspūdingai Rytas nunešė Klaipėdos Neptūną, gal ir tai, kiek tos motyvacijos susivedimo pridėjo jūsų pačios žaidėjams? Aš manau, kad irgi, nes kadangi vaikinai irgi žiūrėjo varžybas ir mes, kaip sakant, kvepuojam tuo pačiu oru ir kai sekasi pagrindiniai komandai, tai ir mums tas pliūpsnis degonės gaunasi didesnis.